viskas būtų gerai, lika 740 km, bet naktį davė daug lietaus ir dabar dar kada lyja. O, bus sunkiai važiuoti per Lenkiją, bet kažkaip tai parsigabensim. Einam pusryčiauti ir sėdam ant žirgų į varą. Namo. Noriu keliauti per pusryčius. Gyvenas ir palelis. Nesu slapai, Tomas? Jė, ko čia bus čia? Remygai, tai tikrai neliūdna. Varą su sraigiam lenkiškom. Biški su driekom. Nepanašu, kad išdžiūsim. Nėr malonu. Mėlina. Batons, nu apturėjom veiksmą, tai nesakysiu to žodžio. Šlapikai, viščiukai. Bandau rasti sausų rūbų. Eina savo su šalauda, taip neatsimenu, kada buvau su šalės. Biški persirengiam. O naujas pirkinės. Toms nusipirkam. Naujas, raudonas. Su chemija. Jo senas, tos pigas. Biški rankytės nupūti pradėjo. Grįžtam tamsoj, jau Lietuvoj. Matos, bet namai namučiai. Namai namučiai, grįžom pagaliau. Yes. Pagaliau. Ate. Po 12.36 tada
Žolę baigiam. Pas mamuką nuvažiavau, gėlių paskyniam, važiuojam lankyti Pauliaus. Kaip jisai sveiks, sakė, dabar išvažiavo biškį ranką persirišti. Nu, ne ranką, o raktikaulį. Einam atlaikyti Paulių. Tik viskas gerai. O, kad tik žmogus greičiau sveiktų. Jo, bet to jau reik važiuoti.